Garbėzui Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks pirmadienį vasario 22 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados, ir per amžius amen. O Dievo balso pašauktas, žvejį tinklus tu numetei, ir irklus, bet garbė spindi, dangaus raktus turėdamas. Tvirtybė meilės liūdijas, paskelbės saldžią žinę mums, visas avis tau atvestas, nuplautas meilės priimi. Kad ir suklūpęs stovytų, bažnyčios aspariola, jokia jėga jos neveiks, per amžius spindi jį tvirta. Tu Kristos pavestas švieti, visiems ir brolius stiprini, lyg pranašas tu mums visiems, skelbi gyvenimo žodžius. Vienybė saugok kaimenės ir amžiams vaisių, kad amžiams vaisių duotų jį, apgink nuo priešo antpolių, į ganiklą šviesos nuvesk. Te Kristui bus garbė didi, kad mes tavų užtarimu įžengt galėtume visi į džiaugsmą pro dangaus vartus. Amen. Petrai, ar myli mane? Tu žinai, viešpatį, kad tave myliu. Ganyk mano vis. Viešpatį, Petrai, ar myli mane? Tu žinai, viešpatį, kad tave myliu. Ganyk mano vis. Viešpatėje prieglobsis mano. Kaip drįstate man pasakyti, paukšti, lėk į kalnus. Štai nedorėliai deda strėlę ant virbyčios, jie lanką įtempia, kad iš pasalų pašautų dorą širdį žmogų. Kai viskas griūva, ką teisusis gali padaryti? Viešpas šventikla jo šventumo būstas, viešpas danguje stovi jo sostas. Jo akis viską išvelgia, įdėmus jo žvilgsnis tyria žmonės, viešpas ištyrė teisųjį ir piktadarį, smurtautojų iš viso širdies jis nekenčia. Siūs jis ant nedorėlių sieros ir žaryjų lietų, jam skirtoji taurė bus svilinanti vėtra. Juk teisus yra viešpas, jis myli teisiųjų darbus, dorėjai regės jo veidą. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Petrai, ar myli mane? Tu žinai viešpatie, kad tave myliu. Ganyk mano avis. Petras buvo uždarytas kalėjime, o bažnyčia karštai meldėsi už jį Dievui. Petras buvo uždarytas kalėjime, o bažnyčia karštai meldėsi už jį Dievui. Viešpatie, kas gali svečiuoti tavoj palapiniai, kas gali gyventi tavo šventajame kalne? Tasai, kas nesuteptas pikto, elgės teisingai ir iš grinos širdies kalba tiesa. Kas liežuvi nešmeižia ne vieno, nieko pikto nedaro bičiuliui ir neužgaudoja kaimyno. Kas dievų atmesta į nenaudėlių laiko, o viešpatės bijančius gerbė, kas laikosi žodžio, net patirdamas žalą. Kas be palūkanų skolina ir nepaperkamas liudyti prieš nekaltą. Kas šitai pelgės, tas bus saugus per amžius. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Petras buvo uždarytas kalėjime, o bažnyčia karštai meldėsi už jį Dievui. Tu esi Petras, ola, atduos uolos, aš pastatysiu savo bažnyčią. Tu esi Petras, ola, ant tos uolos aš pastatysiu savo bažnyčią. Garbė Dievui, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus tėvui, kuris palaimina mus Kristuje, viso geriau padvasinę palaimą danguje. Mūsų išsirinkdamas jame prieš pasaulio sukūrimą, kad būtume šventi ir nesutepti jo akivaizdoje.
Iš grinos meilės, laisvų savo valios nutarimų, jis iš anksto paskyrė mus per Jėzų Kristų. Tepti jam įsūnys savo malonės kilnumo šloviai. Jei jis apipylė mus dėl mylimojo, kuriame jo krauju turime atpirkimą ir jo malonės gausa nuodėmio atleidimą. Jis dosniai apdovanoja mus savo malonę su įvairiopa išmintimi ir išmanimu, paskelbdamas mums savo valios paslaptį, kaip jis panorėjo jame nutarti iš anksto. Amžių pilnatvė atėjus, visa, kas yra danguje ir žemėje, iš naujo tartum galvoje suvienyti Kristuje. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius, amen. Tu esi Petras uola, ant tos uolos aš pastatysiu savo bažnyčią. Šlovė Dievui, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus Tėvui, kuris iš savo didžio gailestingumo Jėzaus Kristaus prisikėlimų iš numirusių ir atgimdės mūsų gyvai vilčiai ir nenykstančiam, nesuteptam, nevystančiam palikimui, kuris skirtas jums danguje, jūs Dievo galybė ir sergti tikėjimų išganimui, kuris parinktas apsireišti paskutiniu metu. Skelbkit visai žmonijai viešpatės šlovę. Skelbkit visai žmonijai viešpatės šlovę. Visoms tautoms jo nuostabius darbus. Viešpatės šlovę. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Skelbkit visai žmonijai viešpatės šlovę. Tu esi avių ganytojas ir apaštalų kunigaištis. Tau duoti dangaus karalystės raktai. Tu esi avių ganytojas ir apaštalų kunigaištis, tau duoti dangaus karalystės raktai. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievų savo gelbėtojų. Nes jis pažvelgė savo nulankę tarnaitę, štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visa galis, iš šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą, tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžio širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alkstančius gėrybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonėms per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Tu esi avių ganytojas ir apaštalų kunigaištis, tau duoti dangaus karalystės raktai. Broliai, seserys, pastatyti ant apaštalų pamato melskime visagalį Tėvą, už visą jo šventąją tautą ir kartokime jam, atmink viešpatie savo bažnyčią. Atmink viešpatie savo bažnyčią. Tėve, tu apaštalams leidai pirmiesiems išvysti prisikėlusi tavo sūnų, leisk mums jį liūdyti iki pat žemės pakraščių. Atmink viešpatie savo bažnyčią. Tu siuntei į pasaulį savo sūnų, nešti gerosios naujienos vargdieniams, duok mums evangeliją skelbti visai kūrinijai. Atmink viešpatie savo bažnyčią. Tu siuntei savo sūnų, sėti žodžio sėklos, tuo, kad sunkiu triūsu sėja žodį, džiaugtumės, pajutę derlių. Atmink viešpatie savo bažnyčią. Tu siuntei sūnų, kad jis savo krauju su tavimi sutaikintų pasaulį, leisk mums dalyvauti sutaikinimų tarnystėje. Atmink viešpatie savo bažnyčią. Tu danguje savo sūnų pasodinai savo dešinėje, priimk mirusius į laimės karalystę. Atmink viešpatie savo bažnyčią. Trumpoje tyloje sakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Atmink viešpatie savo bažnyčią, Tėvė mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje.
kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam. Ir neleisk mums sugundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Visagali Dieve, neleisk ilgams audroms sukrėsti tavo bažnyčios, kurią esi pastatęs ant tvirtos apaštalų tikėjimų uolos. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpats mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda amžinai gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.